Ši obelis man yra simbolis. Mama buvo ypatingai artimas man žmogus. Ir aš galvoju, kad kiekvienam žmogui, nesvarbu, ar jo mamytė jau anapilin iškeliavusi, ar gyva, yra tas žmogus, iš kurio semiamasi tvirtybės, iš kurio semiamasi gyvenimiškos išminties ir svarbiausia, iš kurio semiamasi meilės. Todėl aš noriu, kad ši obelėlė apsipylusi žiedais džiugintų visų mūsų širdis. Kad žmonės galėtų ateiti, pasėdėti, pamedituoti, prisiminti, pabūt kartu ir tai daryti kiekvieną dieną. Ne tik tai mamos dieną, bet kiekvieną gražią dieną. Mielos mamos, leiskite jūs pasveikinti pačios gražiausios šventės proga. Šią dieną, kai pavasaris pasipuošia pačiais gražiausiais žiedais, paukščių čiulbėjimu, kur jūs bebūtumėte. Ar jūs būtumėte pasaulio lietuvių bendruomenės narė, toli nuo tėvynės, ar jūs būtumėte nedideliame Lietuvos miestelyje, ar jūs būtumėte sostinėje. Šiandien kiekvienai iš jūsų, iš mūsų abiejų, keliauja patys gražiausi, patys šilčiausi linkėjimai. Mama, dėkojame tau už gyvybę ir už gražią pavasario dieną. Švęskime, mylėjai. Su mamos diena visos jūs mylimos, gerbiamos ir tikrai labai branginamos.